Taigi metai. Eilės Irenos Gildažytės, muzika Stasio Liupkevičiaus. Šiandien yra 12 mėnuo 31 diena. Čia pat naujieji. Taigi. Taigi, muzika Stasio Liupkevičiaus, eilės Irenos Gildutytės, metai. 12 mėnuo 31 diena ir 11 valandų 38 minutės sniego yra. Nors šaltuko jau beveik ir nebėra. Va tokie senieji ir čia pat slenkstis naujojo prasideda. Metai, kiek judau, jaučiau, pro duris išeina, jau nekart mačiau. Metai neskubėki, nes man neramu, per naujus metus kiekvienas einant iš namų. Metai neskubėki, nes man neramu, per naujus kiekvienus einant iš namų. Metai, neskubėkit jūs, pro žingsnelį mažą, eikit pro namus. Dievas tegu saugo mūsų ilmus vaikus, mylite mūsų brangiausius tėvus. Dievas tegu saugo mus vaikus, myli tegu mūsų brangiausius tėvus. Pagalvokim mes, nesugrįš, juk metai plauks į gelmes. Metus pragentus neškim širdim, su Dievo pagalba šiankim ateitį. Gyventus neškime širdį, su Dievo pagalba ženkim ateitį. Pro naujųjų metų atvertas duris, įsileiskim laimę, tai net
paklys pro naujųjų metų atvertas durys, įsileiskim laimę ten į nepaklys. Pro naujųjų metų atvertas durys, įsileiskim laimę ten į nepaklys. Pragyventus neškime širdį su Dievo pagalba, ženkim ateitį pro naujų metų atvertas durys, įsileiskim laimę ten į nepaklys.